Sceną, kuri atstovauja įvairių etnografinių regionų, įvairių sričių folklorui ir atlieka, nes patys užrašinėja, patys tyrinėja, mokosi iš senųjų įrašų, bet taip pat padeda išsaugoti jau apsaugos reikalaujančią Dnipro regiono kazokų dainų tradiciją. Ir dabar jau sceną kviečiame Volodar iš Kijevo, iš Ukrainos, tai gausus liaudies muzikos, tradicinės muzikos atlikėjų profesionalų būrys, kuriam vadovauja Margarita Skaženik. The members of the group are all professional folklorists and the repertoire they sing, they collected themselves in expeditions. Volodar, pavasarinis, ratelinis šokis, šiuo pavadinimu žinomas ir taip gražiai pritiko šio kolektyvo, kurį 1993 metais įkūrė Irina Klimenko, na, o dabartinė vadovė, etnomuzikologė, dailės kritikos kandidatė ir kartu su savo kolegomis, taip pat žinoma ir daug didžiulių būrių etnomuzikologų, o jie pasirodo ruošiami net penkiose aukštosiose mokyklose, penkiose akademijose bei institutuose Ukrainoje, atlieka tikrai labai didžiulį gražų darbą, kaip jau minėjau, įvairių regionų, įvairių sričių folklorą rinkdami bei skleisdami. Ir tai jau demonstravo keletą kartų Lietuvoje, tarptautinėse folkloro festivaliuose Baltika skamba kankliai, o Klaipėdoje lankosi antrą kartą. Ir labai džiaugiasi, kad šį kartą Lauksnose skamba Volodar atliekamos dainos. Volodar means dance circle of the spring. This group was founded 26 years ago by Irina Klimenko and today's leader is Margarita Skaženik. Taigi, šis kolektyvas yra pasipuošęs autentiškais originaliais iš centrinės Ukrainos, iš Dnipro regiono kilusiais rūbais ir iš tiesų iš šio regiono galbūt ir didžioji dalis repertuaro. Tačiau šiandien šalia kazokų dainų mes išgirsime ir kitų regionų dainų, kurie bus lyrinės tematikos, vestuvinės tematikos, taip pat ir kalendorinės apeiginės dainos. Tačiau apie jas jau patys smulkiau papasakos, taip pat prašėme, kad šiek tiek pakomentuotų ir polifoninės muzikos stilistikos įvairiausius dalykus. Taigi jau dabar perdodame žodį pačiam kolektyvui, o manau, kad mums susikalbėti ir viską suprasti padės gerbiamas Rimantas Ružinskas. Ar prisijungs prie mūsų? Taigi prašom, kviečiam jūs. We are going to hear some wedding and calendar songs and we will have a helper that will translate everything the group will present themselves. Nepaminėjau, kad Rimantas Ružinskas taip pat etnomuzikologas ir habilituotas daktaras, taigi prašom kartu gražiai pasidžiaukime ir taip pat bandykime įsigilinti į Ukrainos įvairių regionų tradicinę muziką, kuri suskambės polifonijos garsiais. Дякую!
sako, gal daug kas žino ir rusų kalbą, ypač vyresnio amžiaus žmonės. Bet Margarita siūlo vis dar to viską papasakoti jums ukrainietiškai. O aš pabandysiu šį tekstą. Ta daina, kurią mes ką tik girdėjome, jau yra žinoma nuo 19 amžiaus. Joje taip pat girdime ir tradicinės religinės melodijos, religinio giedojimo atbalsių. Tais metais Bogdanas Chmelnickis pasirašė sutartį su Rusija ir Ukraina neteko savo nepriklausomybės. Ir apie tai dainuoja mažoje dainoje su giliu priklausomu. Taip nenorėta buvo, bet taip atsitiko. Dabar skambės dvi abejinės moterų atliekamos. Pirmoji iš pietinės Ukrainos, Rugieninės. Taip pat platus diapazonas ir Odesės regionui būdingas toks šūksnis, Ukraina. Antroji daina vestuvinė iš centrinės Ukrainos regiono. Antroji iš šitos vidurinės Ukrainos regiono, vestuvinė, kaip sakiau. Ir daugiabalsė su charakteringu plonu balseliu, kurio aš nepažiūrėjau, tai yra vadinamas tončiai. Plonas balselis.